lietuvių liaudės dainos versiją atlieka vos savaitę Lietuvoje pasisvečiavę jaunuoliai iš Slovakijos ir Čekijos. Pagal temas į darbo grupes pasidalijęs jaunimas tyrinėjo muziką, meną, ekologiją ir aplinkosaugą, Lietuvos jaunimo politiką arba mažumų ir daugumos padėtį. Projektas Lithuanian Eurotrip įvyko sujungus Klaipėdos, Vilniaus bei Vokietijos iniciatyvaus jaunimo organizacijas, o 70 jaunų žmonių iš 6 šalių susitiko tam, kad geriau pažintų įvairias Lietuvos rytis. Keliavo per Lietuvą pagal sudarytus maršrutus ir bandė laužyti stereotipus arba juos patvirtinti, taip, apie lietuvius. Dabar mes esame trečiajame etape ir esame Vilniuje. Kaip grupelės vėl jos susitiko Vilniuje ir dabar visi tiesiog daug yra, daug ko patyrę, daug ką pamatė, sužinojo apie Lietuvą ir paneigė ar patvirtinė stereotipus vėlgi. Ir dabar jie dirba ant savo metodų. Ta prasme, kiekviena grupelė turėtų pristatyti kažkokius rezultatus ir tam rezultatui pristatyti yra skirti metodai tuo padaryti. Pavyzdžiui, meno grupė, jos metodas buvo sukurti naują Lietuvos žemėlapį. Jaunimo grupė kuria dokumentinių filmuką. 9 jaunų žmonių grupelės beveik savaitę keliavo po įvairias Lietuvos vietas, o vėliau pasirinkta technika parengė baigiamuosius projektus. Vieni spausdino nuotraukas, kiti vaidino ir pristatė trumpą filmą, treti piešė projekto žemėlapį. Net neįsivaizdavau, kad Užupės yra tokia graži vieta, nes ten mes buvom Užupio galerijoje ir ten, na, tiesiog net negaliu papasakyti, ten nuostabiausia vieta yra ir tikrai, kai grupė išvažiuos, ar dar kartą ten užsūksu, tiesiog dar kartą viską apžiūrėt. Ir vakare mes turėjom sutikimą su skulptore, su Tamara Janova, va, ir jinai mums davė tokią master klasę, mes ten lipdinėjom iš molio, iš modelino, tai irgi visai buvo šiaip tai įdomiai. Baigiamasis projekto renginys praėjusį šeštadienį vyko Vilniuje klube Artistai. Čia dalyviai ne tik linksminosi, bet ir pristatė savo savaitės trukmės kelionių bei ieškojimų rezultatus. Dauguma jų, nors gyvena netoli mūsų šalies, ją aplankė pirmą kartą. Tad projekto tikslas buvo pristatyti šalį vedant dalyvius neturistiniais populiariaisiais maršrutais. Pavyzdžiui, viena grupė domėjosi religijos bei tikėjimo lemties dalykais, todėl jie vyko susitikti su keliomis religinėmis grupėmis, susitiko su krišnaitais Kaune bei Šiaulių katalikų vyskupu. Jaunuoliai džiaugiasi, nes Vokietijoje jaunuolių galimybės pabendrauti su vyskupu kur kas mažesnės. Dvasininkas skiria jiems nemažai laiko ir maloniai bendravo. Kita jaunimo grupė susitiko su armėnų tautinė mažuma, o miesto kaimo grupė beveik savaitę gyveno nedideliame kaimelį ir mokėsi tradiciškai kepti duoną, spausti sūrį. Projekto organizatoriai stengiasi, kad jaunimas pažintų Lietuvą bendraudamas su įvairiais šalies žmonėmis. Man tikrai patiko gamta, bet to stebino, kad čia beveik nėra kalnų. Taip, man patiko ir, na, palyginus su Čekijos kaimo vietovėmis, Lietuvos kaimo vietovės kiek skurdesnės, žmonių gyvenimas vargingesnis, bet man vis tiek be galo patiko svečiuotis pas juos. Grupių parengtus darbus aktyvaus jaunimo organizacijos stengsis eksponuoti mieste, kad su jais galėtų susipažinti kiti visuomenės nariai.